Pradėsim savo turą. Tai mano namas yra baltas toks. Randuoti saloj Fuerteventura. Žodžiu, sala pati yra nemaža, nesijauti čia kaip saloj. Ilgis yra salos 100 km, plotis apie 32 km. Tai sudaro apie 1600 kvadratinių kilometrų. Kas yra palyginti su Vilnium, kaip jūs nežinot, tai yra Vilniaus dydis yra 400 kvadratinių kilometrų. Tai, nu, čia mes turim 4 Vilnius turim. Temperatūra čia sausio mėnesį 18 laipsnių. Vasara nuo 25 būna 30. Tai žodžiu, visus metus ramiaka. Daug žmonių čia atskrenda su visokiem sveikatos problemom. Pavyzdžiui, astma ir taip toliau. Čia oras labai tinkamas žmonėm su kvėpavimo takų problemom. Nu, toks įdomus variantas, kad nueiti iki jūros, turi eiti per tokias va dykynės. This the best thing smoking. Puerto Rican girls in my bed, bust that thing open. Grow house full of KK in Oakland. Bags full of cash, got my safe overflowing. I been stayed loaded, I used to trim. Now we give each other pounds just to burn with our friends. See this shit in my bag, ain't something you could buy. Before 9-11, I would make the pack fly. Envelope was full of cash, would show up at my door. Is it strange that I don't miss that feeling anymore? A 100-pack on my floor or more. All big faces in my drawer for sure. I pulled off the lot with something nice to ride in. Everybody know who the one with the best suppliers. Me and Wiz stay hoes. Riding through the city just smoking. This bag so crazy. Now I know this might seem strange, but smoke, we don't get our job. Let you roll up them planes. See, I've been watching you for a while, and I just gotta let you know that we got the best thing smoking. Keep it, sweep it, peep it, light it, lit it. All things cannabis, doggy deagle, doubled and did it. Forever committed, they will never admit it. But I don't trip off of that, I just get right back up in it. And put my feet on the yellow brick road and walk it out. And keep my head to the sky, blowing smoke out my mouth. O's and flows, circles with the power plant. Rolling blunts, sitting down, leaving buds on my pants. And every chance I get to blow some KK with my cousin Ray J. These niggas acting gay. AA, so I told my homeboy Melee, let me use your AK, cause they say I've been having money since Dre Day. So what? Know what? Also been buying more trees than the law allowed. Bang, bang, shut it down. Roll up another pound, it may look strange, but it feels awfully good to me. Might seem strange, but if you smoke, we don't get our job. Let you roll up them planes. See, I've been watching you for a while, and I just gotta let you know that we got the best thing smoking. So gifted, no one could reach our levels once the fuel is twisted. Once the cookie's burning, turns into a function. Trichomes gleaming, beaming like it ain't. Ką, va, tai vat mes ir keliaujam per dykumą su dviračiu. Dviratis toks visai ledinis, beveik naujas. Viskas surudyjo, kas tik tai rudyjo, viskas jau surudyjo. Tai va, žodžiu, viskas labai panašu kaip į Sacharos dykumą, dėl to, kad Sacharos dykuma yra 100 km nuo čia, tai galima čia pasijūst kaip Afrikoje. Afrika!
Ačiū nuleido padangą. Nelabai įsivaizduoju, kurią pusę dabar čia reiktų judėti. Kutinis jau yra mano alus. Gerai, kad buvau kremo pasiėmęs. Bet jau baigiu jau visą valgyti. Panašu, kad šiandien jau nebeištrūksiu. Labai karšta. Radau medį. Šiek tiek pridengė nuo saulės. Kadangi naktis čia labai šaltas. Bandysiu kažkaip tais įsitaisyti čia guolį. Naktis iš tikrųjų praėjo tikrai labai šaltai. Bet vat ryte vėl karščiai prasidėjo. Buvo ir laukinių stirnų buvo, bet pavyko išsigelbėti. Bandysiu šiandien ieškoti vandens. Panašu, kad aš išgelbėtas. Pavyko rasti vandenį. Tai lieka pramušti vamzdį. Bus daug vandens. Atsigersiu ir rasiu kelią namo.